Palyginkim dalykus su debilas sklendėm į TB ant krabuko M20 ir mano RHD. Tai čia žodžiu, matom, yra konstrukcija tokia, kad kiekviena sklendė turi spiroklę, kuri gražina. Iš galo tapesas. Čia kažkoks dar thick adapteris, kuris kažkaip labai labai arti ugnesiniais prispaudžia ir reikia čia išpjauti gabalą, kad nekliudytų. Turi potencialo, nežinau, spyrus per sankabą nulaužt TPS. Toliau žiūrim dalykus, tai čia eina per traukutę, susisiekia viena pusė sklendžių su kita. Tai dar prieš tai, jeigu žiūrint, tai žodžiu, troselis tampo šitą švaistyklę, galima sakyti. Ir reiškia, jinai yra sujungta per traukutę su šita sklendė vidurinė. Šitos sklendės yra surištos per šitą vat, reguliatorių, nu tokį kaip reguliatorių jungę su šitom 6-5 cilindrų sklendėm. Tai čia yra labai fainas patikimas sujungimas su reguliavimu, labai viskas fainai. Tai jos tarpusavį sujungtos yra puikiai. Bet yra čia dvi problemėlės. Tai ta, kad turi čia sklendys po savo spiruoklę. Ir gaunasi, kad tiesiog stiprus atmetimo, nu, jėga ta tokia sukamoji, tai sukamoji, bet smika dar yra ir šiek tiek skersuoja šios spiroklės, tai skersuodamos sukelia didesnę trintį ir kai šiek tiek daugiau nuspausto gazo, neišeina tos sklendys gražiai taip išpolėto atidarinėti, kai matot, tai jinai tokia stringanti. Kitas dalykas, tai šita traukutė. Čia aš ją pereguliavau maksimum, kiek įmanoma švelniau, kad gazuotųsi. Tai reiškia, kuo yra šita traukutė labiau stačiai šitos švaistyklės, reiškia, kur trosas kabinasi, tuo yra pati pradžia gazo švelnesnė ir ypač su ITB, tai yra pradžia labai jautri. Tai už tai mes norim ją sušvelninti kiek įmanoma. Ir jos neleidžia daugiau sušvelninti traukutė, nu, į kurią beveik remiasi jau dabar šita traukutė. Ir nu jo, čia nebent galima būtų padaryti kažkokią U-formos šitą traukę. Tada dar kažkiek tai galima būtų sušvelninti. Toksai dizaino dalykas. Tada toliau turime čia jūrės, čia tokias su guoliukais sferiniais. Tai kas yra bairis, kad per juos tie sferiniai nesisukioja, jie tik tai skirti, kad galima būtų čia pareguliuoti šiek tiek tą kampą, bet jo neišeina reguliuoti, nes remiasi į kuro reilą. Ties čia, tai vėlgi kuro reilą per vieną šaibutę mes paslinkom į ten, bet jo negalim slinkti, nes remiasi į fiškę. Tai reiškia, maksimum, kiek išeina, stengiamės viską nuslinkti į tą pusę, kad vėlgi tą kampą išgaut geresnį, kas liečia apačią. Nes apačioj kampas dabar irgi gan status ir kuo statesnis, vėlgi tuo yra jautresnis gazas. Tada toliau einam į kitą pusę sklendžių, kur jos valdosi nuo šitos traukės, reiškia per šitą traukutę. Kita visai atskirai. Kame čia yra šiek tiek problema, tokia long term, galima sakyti, tai kad šitą traukutį padyla, arba šitą traukutį padyla, arba abi padyla ir viskas išsikalibruoja po truputį. Šitos dvi sklendės, 3, 4, 5, 6, viskas ok, jos visą gyvenimą bus susikalibravę tarpusavį. Bet šita 1, 2, jinai po truputį išsikalibruos dėl šitų dviejų traukučių, nes jinai dyla tiesiog ir atsiranda laisvumai. Taip pat čia jau dabar yra laisvumas, nežinau kiek matosi. A, nu čia dabar įtampa yra, nes aš sureguliavęs viską esu. Bet šita vieta, kur tvirtinasi traukutį į korpusą, tai yra užpresuota, galima sakyti, nai, čia nėra varščiukų iš kitos pusės, veržlės kažkokios. Ir jinai kliba ties čia. Irgi sakysiu, dizaino dalykas nelabai geras, plus jau kad dabar kliba, tai beje šito vietoj dar nepriveržiau veržlytis, tai čia prisiverščiu, viskas yra kaip ir ok. Na, o dabar galim palyginti su RHD. Aš čia ne kažkokį tai sponsorėdį dalyką darau, tiesiog lyginu dvi sklendės. Ai, beje, čia debilo yra tas toksai takas, reiškia, eina taip ir tada jisai užsiriečia žemyn, tokia alkūnė turi ir dar, kiek žinau, ten yra ta alkūnė tokia užspausta kažkaip, ten ir kiti portina tą vietą, bet, nu žodžiu, nežinau, gal atsinaujinu dizainas, gal jau nėra to dalyko, bet tiek žinau, kad yra tas dalykas ir kad čia neina tiesiai į galvą, o daro posūkį, tai posūkis nėra niekada gerai
srautui. Aišku, yra pliusas šitų sklendžių debilas už tai, kad jos atrodo gan originaliai. Ir čia, aišku, užsideda tas kolektorius dar toksai, kur irgi čia alkūnė didelė tokia dar yra jame. Ir jo, viskas atrodo labai gražiai susilieja su tuo laikmečiu. Na, o čia turime, manau, RHD komplektėlį. Tai ką, čia gaunasi irgi TPS'as iš krašto, bet čia yra dar vietos ir ugnesinė neišpjauta, tai tiesiog nu, nėra, kad išneša labai daug tą TPS'ą į kraštą. Tada turime vieną traukutę, kuri realiai neįtakoja jokios kalibracijos. Tai ir yra turbūt svarbiausia long termui, būtent šitų sklendžių naudojimui. Tai jos visos jungiasi su ta jungtim, kaip pas debila yra viena jungtis šičia tarp 3, 4, 5, 6, kur jungiasi tarpusavyje. Tai čia jungiasi jos visos tarpusavyje. Jos yra, aiškia, sujungtos iš ilgai tarpusavyje, nieks nejuda, kaip sireguliuoja, taip visą gyvenimą ir sėdi. Tai yra labai gerai. Nu, tipologiškas sprendimas. O šita traukutė, jinai gali išdilt, bet vis tiek jokia kalibracija nepabėgs, nes jinai tiesiog perdoda iš troso į sklendės. Ir toliau žiūrint į jautrumą tą kampą, tai galima jį padaryti bet kokį, nes mes čia turime tiesiog tokį dalyką, kur jinai gali prasilenkti. Čia galima visiškai tiesiai pastatyti, netgi čia ne pats jautriausias pas mane padarytas variantas. Taip pat čia stovi guoliukai, atrodo, jeigu aš čia gerai žiūriu. Jo, tai guoliukai, ta prasme, jokio pasipriešinimo, aišku, jokio strigimų. Nors sklendės tarpusavį turi vieną spiruoklę ant savęs, tai va ten, va, nežinau, kiek puikiai ten matosi, bet ten yra spiruoklytė. Reiškia, prilaiko jas gražintoj pozicijoje visas. Visas prilaiko vieną, tai reiškia, kad jinai nedaro didelio pasipriešinimo, kažkokio skersavimo ir panašiai. Ir tada tiesiog dar viena štovi čia, kad užtikrintai uždarytų sklendės tiesiog. Tai vėlgi sklendėse yra pačios irgi guoliukai. Debilas irgi, man atrodo, turi guoliukus, tik tai ten, nu, tiesiog tos spiroklis ten, manau, didžiausią bėdą daro, nes jos tiesiog taip yra, kad jos daro trintį šiek tiek ir jos yra trys. Ir jos yra gan stiprios. Čia palyginus šito, tai žymės ir nes, neaišku, ne tik tai viena dar yra plus. Patys runneriai, visos sklendės, reiškia, kanalas stovi tiesiai, žiūri į voštuvą, taip kaip galbūt jie yra išfrezuotas, nu, tas portas padarytas, tai jisai taip tiesiai yra, eina tas oras, jam nereikia daryti jokių posūkių. O debilas, tai iš pradžių iš kolektoriaus eina žemyn, tada užsiriečia, eina taip ir tada vėl eina žemyn link voštuvų. Tai tiesiog du posūkiai, tokie kaip ir be reikalo, bet aišku, gal kažkiek tai galima vaizdą geresnį iš to padaryti, tik tais išformuoti ten tos kolektorius. Na ir taip, kas liečia tą strigimą, tai čia galiu aš visiškai po truputį tas sklendės daryti, ties pačia pabaiga, kur yra didžiausias pasipriešinimas. Ta prasme, nesijaučiu jokio pasipriešinimo darinėjant sklendę tą po truputį. Tai aišku, ir gazo pedalo irgi tas pats persideda, kad galima labai preciziškai reguliuoti gazą. Na, grįžtant čia, matom, kad tokio preciziškumo ir malonumo nėra tikrai.